Sveiki visi, su jumis vėl, aš Balto Dėdūvis, šiandien vėl filmuojam 10 sportuojam epizodą. Spėkit, ką padarysim šiandien, pabandysim. Ogi šiandien pabandysim padaryti vėlgi pritupimus. Praeitą kartą, kai dar pritupimus padarėjau 39 pritupimus. Kaip manote, ar pavyks man pagerinti šiandien rekordą padaryti bent jau 40 pritupimų? Tai parašykite savo nuomonę komentaruose, ką mes pradėkim visą tai daryti. Nežinau, kaip gausis, nes nemanau, kad pavyks pagerinti rekordą. O gal pavyks? Na, viską pamatysim video eigoje. O, be man, nesimato nieko. Nu, va taip, kažkaip taip. Tai ką, gal pradėkim. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni, devyni, dešimt, vienuolika, vienuolika, dvylika, trylika, keturiolika, penkiolika, šešiolika, septyniolika, aštuoniolika, devyniolika, dvidešimt. Dar bent 20 pritupimų reikia kažkaip padaryti. 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30. 31, 32, 33, kaip sunku, 33 jau, uždusau jau, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, Eina, savo, kaip sunku. Neįsivaizduoju, kaip sunku. Taigi, padarėjau 40 pritupimų. Tai kaip, atsibėjote ar ne? Tai pasidinkite savo nuomonę komentaruose. Tai visuomis buvo Balto Dėdūvis. Kitą kartą.